Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir mano pašnekovas, Alytaus Dzūkijos trenerio asistentas, olimpinis čempionas Valdas Chomičius, o mūsų pasikalbėjimą pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui. Valdai, bandau prisiminti pradžią. Jūs vos tik atėjote į Žalgirį, kitą dieną jau Sovietų Sąjungos rinktiniai ir tuo metu sklido tokie gandai, kad per pirmą treniruotę kalė tyliulį Anatolijui Miškinui, kuris 15 cm aukštesnis, sambūjus rinktinės, ar tiesa? Nu, pirmoji, tai labas visiems. Ir žinote, kad kada praeina tiek daug laiko, tai tų gandų gali dabar ir prisigalvoti, ir pripasakoti, ir gali kiti perversti visai kitą pusę. Suprantat, kada ateini į naują kolektyvą, ir ateini, kad aš ir atėjau į Žalgirį, tai pirmas konfliktas pas mane buvo su Linkevičiam. Todėl, kad aš atėjau jaunas, nu iš kur aš žinau, dublerių, atėjau, pakvietė į komandą, atėjau į rūbinę, atsėdau nusirengti ir sako, čia mano... Ne į savo vietą. Ne į savo vietą. Tai aš buvau toksai jaunas, gan aršus, jam sakau, kas pirmas tas karalius. Ir jisai iš karto užsirovė. Tai sakau, tu nesiraugbi viskas ramiai. Ir paskau ilgai mes susidraugavom viską. Sakau, paprasčiausiai, pasakyk, kad čia mano vieta, nu, pirmą kartą matai žmogų iš karto raunės, nu, tai sakau, aš lygiai taip pat galiu ir atsakyti. Tai panašiai buvo ir su Miškinu, mes, aišku, nesimušėm, nes, suprantat, būnant rinktinėje, nu, muštis, jau gali tik tai tada, kada praktiškai niekas tavęs nemato, nu, tokiai vietoje, tai mes apsistumdėjom, apsikalbėjom, nes jam labai nepatiko, kad aš tenais per daug lakstau, per daug kalbu, per daug darau kažką, tai rusiškai per daug nekalbėjau, tai jam irgi visą laiką tas nepatiko. Nu, bet žino, tas konfliktas, sakau, jeigu kas nors neaiškus, galim išeiti va dabar iš aikštelės, įsiaiškinti ir sakau, mes tada gyvensim draugiškai. Bet mums, aišku, to nereikėjo, mes vienas kitą labai gerai paskiau supratom, taip pat pasidarėm draugais ir daug metų žaidėme kartu ir be jokių problemų. O kiek tokių dalykų išliko, ta prasme, ar tai yra, nu, kaip ir sudėtinė krepšinio, bet kurio sporto dalis, kad tu turi, nu, jeigu neatstovėsi savo vietos, tai iš principo ir tos vietos negausi, kitas užims. Kiek tas yra išlikę iki šių laikų? Ne, aš nežinau. Tad, žinot, mes galim daug apie tai diskutuoti iš tikrųjų. Bet pirmoji lytai meistriškumas, noras, energija sprendžia tavo vietą. Ir jeigu aš, pavyzdžiui, negalėsiu pataikyti, nemokėsiu žaisti, nebėgsiu, nesiginsiu, tai aš galiu būti koks ten muštukas didžiulis, lysti prie visų, tai aš tokiu būdu nepateksiu rinkti. Tai aš manau, kad vat, ta energija, kurią aš turėjau, kurią rodžiau, ir galbūt kompensavo labai daug trūkumų krepšinė, kurio man tada trūko. Bet ką, aš bėgau, dėjau, gyniausi ir, žinote, taip išsikovojau savo vietą. Tu legendų apie jūs nuo pat pradžių sklisdavo ir daugiau ten. Sakydavo, kad Chomičius į rungtynės atbėga po 5 ar daugiau kilometrų kroso, dar prisirišęs vos ne blyną tą iš sunkiosios atletikos salės ir taip toliau. Tai išeitų, kad jūsų kūno galimybės buvo velniškai didelės. Ir po to atlošt 40 minučių darai. Nu, aišku, kada tau reikia, nu, aš nepasakyčiau, kad buvau toks geras krepšininkas kaip Linkevičius, kaip Masalskis, kaip Arlauskas. Ir kaip man reikėjo įsiskirti, nu, reikėjo kažkaip tai būti agresyviam gynyboje. Reikėjo pastoviai treniruotis, kad galėčiau pasiekti jų lygį metimuose ir taip toliau. Tai man to reikėjo, aš tai supratau ir tai dariau. Su blynu prisirišęs laksydavau treniruotėse, su Kosausku, ypač kai buvau susilaužęs pirštą, reikėjo kažkaip tai kompensuoti visą tą treniruočių procesą.
O į varžybas tai būdavo, kad aš ir Rygoje laksydavau, nubėgdavau iki salės, Minske būdavo, kad bėgau iki salės. Atbėgi, komanda atvažiuoja, tu dar turi laiko pamėtai, apšyly, nu. Būdavo, kad ir prieš varžybas daug tų metimų šiandien pamėtė, visokių būdų, bandai kažkaip save, tu jauti, kad tau to reikia ir tu darai, kad padėtum, pats gerai žaistum ir padėtum komandai. Kaip komandos draugai tai vertino? Nes, nu, visokiai yra, kuo talentingesnis žmogus, tuo jam mažiau art reikia, ar ne, sakysim. Sergejus Jovaiša buvo, man atrodo, kad jis galėdavo nesitreniruoti tą patį padarytą aikštelį. Kaip kiti reagavo į tokį vat, žiaurų savęs kankinimą? Nežinau, tada niekas nieko man nesakydavo. Gal pavadindavo biškį, gal nuvažiavusiu. Bet man tiesiai šviesiai niekas nesakydavo, nes aš stengdavausi, dariau savo darbą ir paskiau tas viskas jausdavausi aikštelėje. Ir man atrodo, koks skirtumas, ar tu talentingas ar ne, bet kada žaidi aikštelėje, žaidžiame penkiese, esame komandoje 12 dar treneriai ir, žinote, mes turim galvoti kažkaip bendrai laimėti, juk nesvarbu, koks tu talentingas vienas būsi komandoje, tu niekad to nepadarysi. Bandau prisiminti, Žalgirį jūs debiutavot arba 1977 pabaigoj, aštuntais. Ar aštuntų pradžioj, iš pradžių buvo aštuntais. Godliauskas liktai gynėjas, paskui jo neliko ir staiga išeina Chomičius. Aš papuoliau 78 metais, man atrodo, žiemą prieš paskutinį turą į Sankt Peterburgę. Buvo turas ir paskui paskutinis turas buvo Vilniuje. Vilniuje, kai bronzą laimėjo. Taip, tai vat kai tik vietoj Godliausko aš papuoliau į komandą, išleido žaist keliom minutėm, atidaviau pasą tarp kojų Žukaičiui, įmečiau tritaškį ir prasidėjo, kas čia tas jaunas, kaip čia taip atiduoda pasą, aš nei to paso galėjau, aš mečiau tam, kad mešiau, nes žinau, kad reikia duoti pasą ir man taip gavosi. O traja, kad nu tai ką, aš nežinau, ten iš baimės, man atrodo, mečiau irgi. Tai jau praėjo 40, beveik, nu, 43 metai, ar ne? Kaip per tą laiką pasikeitė krepšinės, jeigu taip, kaip per išpažinti reikėtų išdėlioti, kokie dalykai pasikeitė nuo to laiko? Žinote, pati idėja liko ta pati. Įmest. Tas pats žaidimas liko tas pats, tai krepšinis, man atrodo, aš vis laik sakau savo žaidėjams, sakau, ką reiškia krepšinis, juk mes nestovim ir nepastuojam vienas kitam vien tik tai kamulį. Paskui pagrindė mums reikia įmesti, apsiginti ir dar kartą įmesti. Bet žinote, kaip ir visas gyvenimas, viskas keičiasi, eina į priekį. Kad būtų jisai gražesnis, kad žmonėm labiau patiktų, turi būti daugiau, sakysim, šou elementų. Ir pažiūrėkite, kaip krepšinį jį vis trumpino žaidimo laiką. Ir tu nori, nenori, tu, kada tu žaidi 24 sekundės, kada tu turi daug greičiau viską atlikti, kada tu turi 30 sekundžių, tu turi daugiau ilgesnį laiką. Aš dar prisimenu, kad galbūt mes, sakom, žaisdami prie CSKA, žaidžiame ilgai, labai ilgai, tai jie mums ne tiek daug taškų įmes, o mes gal, jeigu įmesime, tai iš viso galima. Turėdom tokią taktiką, kad palaikyti tą kamulį ilgesnį. Dabar praktiškai to kamulio, nu, aišku, yra taktiniai sumetimais, kada tu daugiau ilgiau laikai, bet šiaip tai vienas kitas pasas ir jeigu tu esi laisvas, jau tu atakuoji. Ir žiūrėjau, mums labiau patinka ir tau paprasčiau žaisti, tau nereikia 5-5 ir taip toliau. Tai todėl, kad krepšinis, kad pasikeitė, juk iš krepšinio netapo futbolą, suprantat, nu, jisai eina su laiku į priekį ir mes visi turim prie to pristaikyti. Bandysiu patikslinti, man prieš maždaug 30 ir daugiau metų yra tekę sėdėti visai netoli suolelio, ar ne? Ir tarkim, klausydavausi, Maskvos Dinamo Gomelskio brolis buvo treneris, tai jo nurodymai krepšininkas būtų, vyrai ginkitės, vyrai pulkit, ta prasme, šiandien komentatoriai naudoja, nu, 20 kartų daugiau visokių įdomių. Ice gynyba, pick and popai, ten 1-4, Eurostep ir taip toliau.
Ne, tais laikais net ir treneriai nenaudojo tokių terminų, dabar krepšinis yra tapęs vos nemokslu kai kuriais momentais. Kada jūs pirmą kartą išgirdote ice gynybą, ar ne, europinis žingsnis ir taip toliau, pick and popas ir visokius kitokius terminus? Pirmą kartą mes išgirdome, kada išvažiavome į Ispaniją su Arvidu. Ir treneriai sakydavo ir mes klaudom, perklausdavom, ką tai reiškia. Ir, bet mes, kaip pasakysim, mes viską vadindavom paprasčiau. Nu, lietuviškai, 2-2. Nu, pick and rollas. Tai kaip galima sakyti ir 2-2 žaisti, bet tu sakai pick and rollas. Gal to paprasčiau, gal tu atrodai kečiau, gal žinai daugiau. Ais gynybą, nu, tai tu sakai siunti ją pačią. Nu, tai lygiai tą patį. Ir man, aš atsiminu, kada mes ruošėmės Europos čempionatui, Sireika sako, nu, kad mums reikia tik susigalvoti savo pavadinimus, kad mūsų nežinotų. Sakom ais, tai visi žino, kad ais. Tai sakom, kad ją pačią, ar ten 2-2, ar pasikeitimas. Ne? Ir taip toliau. Tai kažkaip taip ir liko krauje ir šį ilgą laiką stengiausi, kad ir dirbdamas Rusijoje, naudoti rusiškus pavadinimus, kad žaidžiant tarptautinėje arenoje, kad būtų ko mažiau to atitiktumų, kad mažiau priešininkas žinotų. Dabar praktiškai visi naudoja, visi žurnalistai, visi komentatoriai žino tuos pavadinimus, naudoja, skamba jie gražiai, bet neplengvina, aš man atrodo, kitos komandos polimo, kada jau tu pats pasakai, tai jau tu taip ir ruošiesi prieš tą komandą. Bet tai čia yra viskas paprasčiau, aišku, tau nereikia daug kartų aiškinti atvykusiam žaidėjui, nu, jeigu taip yra, tai supaprastini, su fizinį, visko padarai fiziškai kumo daugiau, technikos daugiau, pataikymo daugiau ir viskas. O taip yra į priekį. O jeigu aš paklausčiau taip, kad nu, krepšinis vis dėlto yra pakankamai paprastas žaidimas, tai yra, nu, darai 2-2, ar ne, pick and roll, jeigu nepavyksta, nu, tai ką, kažkas turi arba vienas verštis, arba įmes tritaškį. Ar tie visi terminai nėra toks, kaip žinot, čia pasakyt, kaip advokatai, kad sukuria savo kalbą, kurios niekas nesupranta? Ne, žinokit, kad iš tikrųjų tai reikia aikštelėje kalbėti, ne tik treneris turi kalbėti. Bet ir kiekvienas žaidėjas turi komunikuoti su vienu, kad aš einu į pagalbą, kad mano kamuolys, kad užtvara tau iš tokios pusės, iš tokios. Nes tu giniesi praktiškai ne visada gali, turi laiko atsisukti, nes būna, kad nusisuki ir iškart žaidėjas nuo tavęs pabėga. Ir labai, labai daug variantų. Jis, aišku, labai paprasta, kada tu žiūri. Ir labai taip, paprasta, kada ant sofos žiūri, taip, gražu, ar ne? Taip, ir komentuoti labai paprasta. Tuo labiau dar gražiau atrodo, kada viskas pataikai, visiekas įperimti, kitą komandą neįmeta ir viskas labai gražu. Bet kada tu ateini į treniruotę ir kada tau reikia žaisti, tai visai yra kitaip, nes daug ko negali, ne kiekvienas žaidėjas gali sužaisti 2-2 pick and roll, ne kiekvienas žaidėjas po pick and roll gali numesti pasą. Ir to ir yra krepšininkų meistriškumas, kad jie sužaidė 2-2, gali atiduoti dideliam kamuolį, gali atiduoti laisvam, gali pats pagal situaciją mesti į krepšį, gali prasiveršti. Taip, kad čia yra treniruočių procesas, čia yra tavo meistriškumas ir dėl to tu kiekvieną kartą galvoji, kad ant ko statysi žaidimą ir visą laiką sako, pirmoje eilėje reikia 5 ir 1 numerio, kurie galėtų komunikuoti ir gynyboje, ir polime, o visi kiti pagalbiniai. Bet dabar aš taip galvoju, kad nu, nėra visai taip, aišku, tai yra pagrindas, bet dabar visi 5 žaidėjai aikšteliai. Ir jeigu tu turi 2 arba 3 žaidėjai, kurie negali tau įmesti krepšį, tai iš tikrųjų labai palengvini gynybą priešininko komandai ir jiems tikrai pasidaro daug paprasčiau gintis, nes atsitraukia nuo tų žaidėjų. Tu negali nei prasiveržti ir tu gali atakuoti krepšį tik tai iš tolimų atstumų. Bet tolimų atstumų pataikymo procentas yra daug žemesnis negu iš pokrepšio. O kaip taip žiūrėtum, kaip keitėsi per jūsų profesionalo karjerą krepšinis, ta prasme, žaidėjo ir trenerio vaidmuo? Ar per tuos 40 su viršų metų trenerio vaidmuo didėja? Ar jis išlieka toks pat? Aš manau, kad mes
visi tobulėjom. Nes jeigu, pavyzdžiui, mes atlošime kaip krepšininkai metus laiko praleistume, vėl sugrįžtume, tai mes jaustume tikrai skirtumą didžiulį. Bet mes einam su krepšiniu koja į koją, mes tobulėjom pasiruošimo trenerių, fizinio pasiruošimo trenerių didelė įtaka yra. Yra vyriausio trenerio žinių kraitis, patirtis, jinai turi didelę įtaką. Ir aišku, tas, kaip sako, ar kada vyksta šitas koncertas ir dirigentas, tai jo yra įtaka ar jos nėra įtako, suprantat? Kuo geresnis dirigentas, tuo geriau visas kolektyvas groja ir viskas geriau gaunasi. Tai lygiai tas pats į krepšinį. Treneris turi daug, bet tai priklauso, turėsi gerą trenerį, bet neturėsi žaidėjų. Tai tada turėsi dirbti 2, 3, 4, 5 metus, kad tu išgautum tą patį rezultatą, kad turėdamas gerų žaidėjus ir gerą trenerį per vienus metus. Nu, yra visokių variantų ir iš tikrųjų tai vyksta taip, kaip koks yra tavo biudžetas ir kokios yra sąlygos. O žiūrėkit tokią situaciją, vat prieš kelias dienas Rytas gavo nuo Pasvalio vienu tašku ir atrodė, nu, beviltiška komanda. Žingsniuoja, kai aplinkui 5 metrai nėra priešininko žaidėjo, atidavinėja kamuolius tiesiai į rankas, 20 klaidų. Nesąmonės daro, praeina 2 ar 3 dienos, atvažiuoja į Kauną. Ir kaip sustiguotas laikrodis, 3 taškai 50%, 2 taškai 65%, žaidžia beveik be klaidų, visas 40 minučių atlaiko tempą, atrodo visiškai kita komanda. Kaip taip gali atsitikti per 2-3 dienas? Plius dar neturi lyderio Butkevičio. Čia, žinote, galiu labai paprastas ir dalykas, kada tu važiuoji žaisti prieš stiprią komandą, visada nuo pat pradžių ir jau nuo pirmos treniruotės pasiruošimo tu esi susikoncentravęs ir žinai, ką darai. Tu žinai, kas tavo priešininkas ir tu žinai, kad negali daryti klaidų, negali atsiplaiduoti ten ar ten. Kada atvažiuoja, sakysim, priešininkas silpnesnis kito lygio, tu niekados nenusistatai. Ir mūsų laikais būdavo taip pat panašiai, kad mums reikėdavo išvažiuoti į Minską žaisti ir mes visą laiką ten su jais kapodavomės iki paskutinio. Kada reikėdavo žaisti su Maskvos Dinamu, su Spartaku, mes visi žaidžiam ir galim tai ir laimėti. Tai grinai yra žaidėjų psichologija ir aš manau, kad treneris kiek besistengtų, jeigu pažiūrėtume netgi patį Jasikevičių, pažiūrėkit, nu ką Barcelona, ką jie nenorėjo laimėti. Bet pasirodo, kad viena komanda norėjo daugiau negu kita ir tą laimėjo, kurį norėjo. Aišku, vienas taškas, tai žinokite, yra sportinė sėkmė, yra galbūt pasiruošimo didesnė koncentracija, bet pasižiūri, kas žaidė, kas nežaidė, dėl ko taip viskas įvyko ir paskui gali įspręsti. Bet visada malonu laimėti, važiuosime, mes žaisime, pavyzdžiui, šiandieną su Žalgiriu. Taip, kitą dieną žaisime prie. Tai aišku, mes einame ne taip su tavu pasižaisti kaip treniruoti, bet mes einame laimėti. Ir norime žaisti kas gerai. Bet varžybų metu pasimato, kad meistriškumo trūkumas, fiziškumas, galbūt ne tas anas trečias. Ir tu, kada grįžti po tokių varžybų su stipria komanda, tu turi paprasčiausiai galvoj planelį, kaip visą tai pagerinti. Bet suprantat, mums reikia gerinti dvigubai daugiau negu, pavyzdžiui, tai pačiai komandai, ar Žalgiriui, ar Rytui. Trenerio darbas, tai beveik mirtininko darbas. Kiek jūs kartų buvote atleistas anksčiau laiko per savo gyvenimą? Vieną kartą gal. Iš Budvėlniko. Jo, bet aš tai nepykstu dėl to, kad visumoje, kada tu važiuoji į tokį pragarą, kada nėra komandos, jeigu dabar pasižiūrėti, kokią komandą dabar turi ir tą, kurią turėjome mes, tai pasikeitė 50%, atėjo dar naujų žaidėjų. Ir aišku, viskas labai priklauso nuo tos dvasios, kuri būna.
ten nebuvo pasiruošimo, nebuvo to, nebuvo to. Ir jau kada tu eini į tokią komandą, tu paprasčiausiai žinai, kad tu laimi, viskas gerai. Bet nesvarbu, tu pralaimi ir jau visi žiūri kitaip. Ir vieną dieną, kada mes pralošėm keliais taškais, nors visas varžybas vedėm, mes susikivirčinom su prezidentu paprasčiausiai ir pasakiau, ko jeigu nepatinka, ką mes darome, tai paprasčiausiai reikia turbūt daryti išvadas. Ir mes gavom dar vienas varžybas ir mus visus atleido. Tai nu, ką, čia yra mūsų darbo dalis ir tu turi žinoti, kad aišku, kad ne visada tu gali laimėti varžybas, ne visada turi sąstatą, su kurio gali žaidėti. Ir jeigu tu turi vadovą, kuris supranta, kas vyksta aplinkui, ir turi jo palaikymą, pirmoje eilėje jo palaikymą, ką tu darai, tai tada viskas vyksta ir galima ilgai būti treneriu ir per 2-3 metus padaryti komandą, kas buvo panašiai su Dniepro komanda, kada buvau tenais. Ten 4 metus išdirbo, o čia išdirbo tik tai, sakysim, nu, 2 mėnesius, ne? 2,5. Bet tu vieną dalyką prarandi, žinok, gyvenime, kitą atrandi. Jo, dabar atsirado, aš grįžau namo, mes išvažiavom į Tenerife, labai gražiai sutikom naujus metus, turėjom gerą orą, turėjom nu, geras atostogas, turėjau daugiau laiko būti su šeima, daugiau dėmesio skirti jiems. Ir sakau, kad niekad nereikia gailėtis, ką prarandi, reikia žiūrėti, ką turi ir sekti tą liniją. Kas be krepšinio veža jūsų gyvenimą, jeigu taip dėliotų krepšinis, kurioje vietoje yra ir kas šalia krepšinio dar yra? Dėlioti, tai visada krepšinis buvo kažkaip pirmoje eilėje, nuo pat mažens. Aš dar atsimenu 7 metukų būdamas, žiūrėjau televizorių ir buvau vienas namuose ir žiūrėjau, kaip žaidžia Žalgiris. Ir Modestas Paulauskas vieną kartą veržiasi jam bauduoja, jis meta baudas, o vieną kartą bauduoja ir aš sakau, kodėl baudų nėra ir jis įmeta tą, aš negalėjau suprasti to dalyką. Taip, ateidavo tėtis, viską paaiškindavo ir aš taip, va, taip nuo tos mažens, žinokit, gyvenau to krepšinio ir visada norėjau jį sportuoti, bet išėjo tik tai, kad aš 7 klasėje būdamas pradėjau pirmą kartą, atėjau pirmas treniruotis. Aišku, lengvoje atletikoje duodavo mums treneris apšilimą, nu, visose sporto šakose turbūt truputį duoda tai futbolą pažaisti, tai krepšinį. Tai ką darydavau su kamuoliu? Dešinė ranka, pasileisdavo, niekas nepagaudavo, mes reikėdavo su dviem rankom paimdavom mesti, tai viską reikėjo visą tą išmokti. Trenerio darbas, žaidėjas vis tiek išeina, jisai, jeigu ypač yra starto žaidėjas, ar ne, nu, jis turi 30 minučių, jis gali tą daryti, aną daryti, treneris ką gali keiktis šalia ir ieškoti būdų, kaip pagerinti. Jums iš tų dviejų, treneris ir žaidėjas, kuris pirmoje vietoje? Ne, neįskirčiau, nes aš jau sakiau prieš tai, kad jeigu aš turėsiu jauną perspektyvę komandą nepatyrusią, tai mums reikės visai kitaip dirbti, visai kitaip ruoštis. Jeigu aš turėsiu komandą, kuri yra iš patyrusių žaidėjų, vėl man reikės taip pat visai kitaip skirti dėmesį. Ir aš manau, kad tai yra vat, komanda, kad suprantat, jūs turite žaidėjus, jūs turite trenerį, jūs turite prezidentą ir visi siekia vieno tikslo, tada yra labai paprasta. Bet aš manau, kad nuo trenerio labai daug kas priklauso. Visas pasiruošimas, kurį atlieka žaidėjai, jie žino, ko iš jų reikalaujama ir tavo jau yra sugebėjimas, kaip visą tai įvykdyti. O jeigu tavo tuščia galva ir ateini tik numeti kamuolį, tai aišku, bus problemų, bus pykčių ir bus visokių nesusipratimų. Jums teko žaisti su tokiu žaidėju kaip Arvydas Sabonis, šalia buvo Rimas Kurtinaitis, Sergejus Jovaiša, rinktiniai su irgi neįliniais žmonėm tiek Lietuvos, tiek prieš tai Sovietų Sąjungoje. Jeigu paklausčiau taip, dabar Lietuva turi daug gerų ir NBA lygio centrų, ar ne? Jaunasis Sabonis, Valančiūnas, Gudaitis, yra dar jaunesnių.
Jeigu taip reiktų palyginti šituos vyrus ir paklausčiau, kiek procentų sabo jie turi? Žinote, aš manau, kad nėra reikalo lyginti, iš tikrųjų. Todėl, kad mūsų era buvo, sakysim, taip, savo era buvo. Ir dabar ir krepšinis pagreitėjo, ir jų rolė galbūt savas dabar netiktų tokiam greitam krepšinio. Galbūt, aš sakau. Bet visada, jeigu žiūrėtume, ką RDSD komandoje, tai Žalgiris vis laik žaidė gerai. Vis laik turėjo žaidėjų, atakuojančių gynėjų ir taip toliau. Bet mes neturėjom tokio ramščio, kuris būtų progresu. Taip, nu tokio lygio centro. Ir ką Arvidas padarė, jis paprasčiausiai visus sujungė. Jis sujungė pirmą liniją su lyderiais, tarpę buvo antri, treti numeriai, kurie. Ir būdamas aikštelėje savas, jisai paprasčiausiai atidarė mums daugiau rankas, mums pasidarė daugiau galimybių. Dabar pas Valančiūną ir pas Domantą yra kitos galimybės. Jie gali greičiau nubėgti, gali greičiau gauti kamuolį ir galima kitaip jį išnaudoti. Ir todėl aš manau, kad kiekvienas talentingas žaidėjas, jis savai atsiskleidžia ir tu jį gali savai panaudoti pagal tą momentą, pagal tą technikos ar taktikos stilių, kurį naudoja treneris. Jūs labai anksti nuvažiavot su rinktinę sovietų, važiuodavo žaisti su studentais Amerikos. Nebuvo mintis pasilikti, nes, kiek prisimenu, pagal tą atletiškumo lygį jūs būtume tikęs NBA tuo metu. Aš gal būčiau ten Amerikoje labiau tikęs, negu aš tikau Žalgirį. Nes Žalgirį, pavyzdžiui, kad buvo Europos jaunimo 78 metų, 79 metų su suaugusių rinktinė, o Žalgirį dar turėjau 2-3 metus laukti savo valandos. Ir vis laik sakydavo man treneris, kad ateis tavo valandą, palauk, treniruotėse gerai. Ir aš tau uždaviau tikslą, kad, pavyzdžiui, ten Arlauską apšokti, Masalskį apžaisti, ten kitiem žaidėjai, ką jie darydavo geriau, kad visur kažkaip galėčiau dominuoti. Nu ir atėjo, aišku, atėjo ta diena, tai įvyko kai tik Baltarusijoje, Minske, prieš RTI. 32 taškai, jeigu ne. Kada išleido pirmą kartą, Linkevičius ten gavo baudų ir nuo to karto taip aikštelė aš ir pasilikau. Tai nebuvo mintis likti Amerikoje? Ne, tai kas liečia pačią tą Ameriką? 78 metais po jaunimo čempionato staiga ateina treneris, mes valgėm pėdus ir sako, yra kvietimas į rinktinę. Kokią rinktinę? Aš galvoju, nu, vėl jaunimo. Ne, sako, suaugusių rinktinę, kadangi nu, gerai sudalyvavau, mes ten, aš papuoliau į startinį penketą jaunimo Europos čempionate. Nu ir iškvietė. Ir pirmą kelionę buvo į Ameriką kai tik, 78 metais. Nuvažiavau. Nu, įspūdinga. Tikrai turėjau daug įspūdžių ir Irvingas, mačiau, kaip dėlioja ten tos ratus. Aš pabandžiau apsisukimą 360 ir man gavosi. Ir Gomelskis tada sako, nu, visi bandom. Tai dar Myškinas padarė ir ten, nu, kitiem ne visiem gavosi tie pašaukimai. Vat, ir nuo to prasidėjo. Aš tada to laiku netgi tą metimą panaudojau varžybose. Vidurį aikštelės perėmiau kamuolį. O didelis, kuris buvo po krepšiu, kuris pasavo kamuolį, taip ir liko. Aš perėmiau jį ir varausi. Dabar galvoju, ką man reikia daryti, kad jis manęs nenugesintų. Ir aš tą panaudojau. Ir aš apsisukęs, paėmiau tą krepšį įmečiau. Ir jisai taip toks nustebęs to ir žiūri. Ir tada dar ne vienose varžybose aš panaudojau tą metimą ir man viskai neblogai gaudavosi. Kada nuvažiavome žaisti taip pat į Jungtinės Amerikos valstijos eilinį turą ir mes žaidėme su Galatasaray Europos taurėje, man atrodo. Kurtinaičio nebuvo komandoje, man atrodo. Sabas lygtai nežaidė, negalėjo
Ir aš atskridęs iš Turkijos į Maskvą, gavau bilietą ir sako, tau reikia skristi padėti rinktinėje, nes rinktinė išvažiavo nepilnos sudėties ir jie ten pirmas dvi rungtynės pralošė. Ir aš, dar aš atsimenu, peršalau, lėktuvę visą kelią citriną valgiau, gėriau aspiriną, kad temperatūrą numušti. Atskraidom, palindau po dušu, įsimaudžiau, kad numėgot laiko tarpas viską ir mums vakare buvo varžybos. Ir kai tik tas varžybos vėl gerai pasisekė, gerai primečiau taškų. Ir tą turą mes visumoj laimėjom, nes aš ten per 7 varžybas įmečiau virš 200 taškų. Toks gavosi daugiau kaip individualus geresnis žaidimas, bet su nelabai geru pataikymo procentu, bet svarbu su energija ir atsiminu, netgi laikraščiai rašė, kas sustabdys tos komandos garvežį. Ir po to atvažiavo į Hiustoną, mes kai žaidėm, atvažiavo atstovai, sako, va, yra galimybė jums pasilikti, jeigu norite žaisti. Nu, buvo 79 metai. Ne, 79, nežinau, metų neatsimenu. Aš sakau, ačiū, žinot, a ne, 80 jau buvo, jau ten 80 virš kažkada. Sakau, tikrai, ačiū, labai džiaugiuosi ir sakau, gal kitą kartą. Sakau, nu, ką žinau, buvau kapitonas, visa šeimina, tėvai, viskas namuose, nu kur čia. Jau buvo atvedęs, man atrodo. Taip. O turite dar svajonę kokią krepšinį? Paskutinis klausimas. Nu, kad Žalgiris taptų Eurolygos čempionu. Valdai, ačiū už pokalbį. Čia buvo Rimvydas Valatka ir Valdas Chomičius. Man belieka priminti, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkitės tų iššūkius su Sunto 7 sportiniu ir išmaniuoju laikrodžiu.